Sveiki visi. Bagio statyme 3 dalis. Šitam video darysiu priekinę važiuoklę iš galinio tilto audinės. Galinis tiltas, nes tiesiog. Ir manau, dar nežinau tiksliai kaip, bet turbūt čia alkūnės padarysiu. Tokias iš viršaus ir iš apačios, kad galėtų sukiotis, o šito viso galvoju gal net nepjaustyt dabar, nes jisai lygiai yra. Aš dabar mažiau darbo reiktų. Tai manau pridėti alkūnės, čia atsipjauti, išsiimti šitą amortizatorių, alkūnės padaryti iš viršaus, iš apačios. Tada prisidėti į rėmo priekį ir daryti traukės. Toks planas, o po to nupjauti šitą, nežinau kiek, ir padaryti alkūnę, kad galėtų sukiotis nuo stiprintuvo. O amortizatorius tai nedarysiu kaip galą, paprastai darysiu, manau, tiesiog taip pakreipta kaip priekį. Ir tikiuosi amortizatoriai geri. Gal reikės pažiūrėti. Tai kol kas tiek. Prisidėjau, tai maždaug taip bus. Biški tarp tų ratų, to ir to rato atstumas didesnis, bet nedaug, centimetrą, man atrodo. Gali būt, kad atstumas pasikeis to rato pakeitus, šitas traukės patobulinus. Nepatobulinus, bet galutinai padarius, nes ten biškis skersuojas. Dar ten galima pastumti tiksliai. Ištraukti dar galima biškį pastumti pusę centimetro, tai, sakykim, kažkas tokia bus. Tada čia dabar planas. Šitą paliksim dalyką, balkį kol kas, lengviau bus sudėti. Tik tais reiks į kažką arba čia nupjaut, nes jisai jeigu taip trukdys biškį. Nes aš darysiu tipo stačiai su tuo. Ir žodžiu, tas horizontaliai turi būti su lyg rėmu. Tai čia nelabai gerai, turėtų būti žemiau. Tai gal šitą pusę nupjausiu. Nes čia ratai ir bus, nes čia biški nelygų. Šitie vienas aukščiau, kitas žemiau. Nelabai, o čia geriau matosi. Tai biški sunkiau ištiesinti, tai ten lygiau, tai manau. Traukės iš čia darysiu kur nors ir nuo čionais. Tai būtų gerai, tada turbūt nusipjausiu šitą. Vis tiek ilgio nereikės. O jeigu bus čia bus grotos kokios, tai galėsim padaryti nuimamas. Žodžiu, čia dabar darysiu plokšteles. Ir kad čia plokštelė iš viršaus ir iš apačios. Ir skylės turės būti, ko grašto neturiu dabar, bet skylės turės būti, kad vamzdis pralystų. Gal net didesnis. Ir pagal tą vamzdį įdėsiu, privirinsiu. Ir ant to vamzdžio iš viršaus ir iš apačios turbūt ir tvirtinsis.
dar tiksliai nežinau, bet čia eigoje. Žodžiu, plokštelės padaryti. Vieną iš vienos, kitą iš kitos ir ant viršaus ir tą patį iš apačios. Ir kad būtų, geriausia būtų, kad per sukimosi centrą. Bet čia manau, kad labai nebus blogai, jeigu nukryps kažkiek. Svarbu, kad vienodi būtų. Nu, bent daug maž. Nu, bet esmė išmokti kažko naujo, nepadaryti tobulai. Tai, jo, tada padarysiu traukės ir nupjausiu tą. Nežinau, kurioje tiksliai daryti, bet nupjausiu ir darysiu sukimo mechanizmą. Alkūnę, realiai, ir tada vairo stiprintuvo tikriausiai šitą naudosiu. Dar turbūt reiks pamodifikuoti. Tai, jo, tokios. Ir kiek pastebėjau, bus ratai biški plačiau priekiniai. Bet čia labai nedaug. Irgi kokį centimetras, 2 centimetrai. Tai va toks, kol kas tiek. Pradėjau daryti tą priekinę važiuoklę su tuo tiltu, bet pagalvojau, kad pradėsiu darytis rėmą, kad būtų šitas priekiniai važiuokliai šakių viršutinė atrama. Aiškiau šiek tiek geriau atrodys. Ir pradėjau lankstytis šitą lankus kabinos nuo variklio pusės pradėjau, nes ten aiškiausia. Ir kaip lankstaus, tai yra linija vamzdžio, tai pagal ją, ten tam tikroj padėti su šituo aparatu lankstymo ir kaip padaryti, kad vienodai susilenktų, tai šiam atveju po 50 kartų tą rankeną pakeliu, nuleidžiu. O dabar su šniūrais žiūriu, kad tiesiai būtų, kad lenkimas tiesus būtų. Taip sugalvojau padaryti. Jo, o čia jau 50 kartų su šituo, tada tokia forma daug maž gaunasi. Nusipjauti reikia. Jo, nusipjauti reikia ten tą galą. Lyti pradėjo. Ir po to dar reikės lenkimą daryti viršui per vidurį, nes šiek tiek per platu apačia. Čia naudoju tą plokštę, kad pasimatuot pagal lygiai glečiai viršui. Ir su bulgarke atpjaunu. Ir šitoj vietoj, bet kadangi per platu reikės biški, per vidurį atsimatuoju vidurį ir reikės šiek tiek paspausti, palenkti. Čia jau žiūrėsiu, kiek yra ir lenksiu. Užsidedu tą lenkimo aparatą per centrą. Esu aparate tam pačiam galui užsidėjęs pasižymėjęs, kur yra pats centras, tai lengviau, nes anksčiau nebuvau pasižymėjęs. Jau vėl su šniūrais, kad būtų lygiai, kad ir gana neblogai gavosi, nebloga technika. Gal kokį kitą sugalvosi, bet kol kas taip. Vėl lyt pradėjo. Jos. Tai va, dabar čia pasidedu ir spaudžiu ir žiūriu kiek. Toliau atsižymėjau dar vieną vamzdį, kiek turi būti.
ten 4 lenkimus, kamera parvirta, 4 lenkimus. Ir pradėjau po 50 kartų, tam tikroj padėty. Bet ne taip atsižymėjau. Dviejose vietose per didelį atstumą. Tai šitas ne taip gavosi, kaip norėjosi. Jau po 50 kartų. Ir tada vienodai gaunasi. Biškai palaikau, kad, nežinau, geriau, negeriau palaikytų. Kad susistovėtų metalas. Vis tiek atleidžiant kažkiek atsileidžia. Bet jeigu 50 kartų visus vienodai, tai vienodai ir gaunasi. Jau čia irgi atsižymiu, atsipjaunu. Bet jau matosi, kad tos tarp lenkimų tie, kur per ilgą. Tai pramazinau šiek tiek. Na va, tokia situacija. Padariau vieną lanką ir kitą bedarant kažkaip su skaičiais prasimečiau, tai gavos ne toks, koks reikia. Nėra labai baisus dalykas, kažkur panaudosiu. Turletės sugėdo kažkaip. Gerai, padariau vieną lanką. Bent jau pradėjau rėmą daryti. Šitos padariau. Struktūriškai, iš karto tvirčiau jaučiasi. Radiatoriaus vieta bus. Dar reikės primontuoti. Čia tik tais išsipjau šitas plastmasinės dalis, kad vamzdis pareitų. Reikės prisitvirtinti. Gal net prie to pačio vamzdžio. Ir prie apačios. Nu, kažkaip. Jo, kas toliau? Nieko gal. Vamzdžiai baigėsi. Reikės važiuoti vamzdžių nusipirkti ir toliau rėmą daryti. Rėmą padarysiu. Sėdynės daugmaž. Sėdynę kol kas netvirtinsiu. Ir tada priekiniai važiuokliai rėmą. Ir tada lengviau bus ratus uždėti. Jo. Tai va, rėmas dabar. Reiks vamzdžių nusipirkti. Važiuoti kažkada. Bet jo. Rėmas, priekinė važiuoklė. Tada priekinė važiuoklė. Visos traukės. Vairavimo mechanizmas čia yra po sėdynę ir vairavimo mechanizmas, daugmaž nusimatyti, kur vairas bus ir pagal tą sėdynę daryti, sėdynės turbūt vis tiek. Iš pradžių šitas dėsiu, po to sportinės, jo turbūt, tai daugmaž gal reguliuojamas, nu kažkaip, kad prasibandyt, tada bėgių perjungimo reikės pagalvot, aš galvoju, nes čia gana paprasta yra, vienas štokas, jisai pirmyn atgal juda ir tada į šonus dar, į šonus. Tai galvoju prailgint biškį, dėti žvaigždutę ant jo ir tada apačioje dar nutiest vamzdį ir iki priekio, tipo, kur turėtų būti bėgių perjungimas. Ir čia sujungt su grandinė jo ir kad
kad nejudėtų jie tarpusavį, padaryti tvirtinimą, bet kad galėtų suktis, nes reikia ir pasukti ir tada pajudinti pirmyn atgal. Tai čia gana paprastas mechanizmas, tai manau nebus per daug sudėtinga. Tas vamzdį nutiest, galinę amortizaciją padaryti. Čia dabar prototipas toks yra, o norėsiu daryti iš plokščių, iš tų plokščių gal net, tokių čia 8 mm storą, bet gal net 2 ar 3 sudėsiu ir dar reikės pagalvoti, kaip dėti amortizatorius. Sudėti amortizatorius, galbūt kaip čia, aukštyn, bet ten nelabai vietos yra. Nu, kaip nors, gal net žodžiu, kaip nors reikės sugalvoti amortizatorius. Kas dar čia yra? Tenais tą reikės padaryti, nes reiks tą biškį tarpinę padaryti. Nes jeigu pilnai susuki, nebėra tiek vietos. Biškį prasimečiau irgi su skaičiais ten, bet čia nieko baisaus padarysiu. Visgi mokausi, toks tikslas. Tada reikia dar, man atrodo, pakelti vieną pusę variklio, ar tą, nepamenu dabar, reikia nepamiršti. Žiūrėsiu, kiek, nors kaip čia laikys šitos gumos, ar vibruos, ar nevibruos. Reikia šitą sutvirtinti, čia didesnę skylę pragrėžti, nes dabar labai tiksli skylė, jeigu vibruos, tai nelabai gerai. Tada čia kokius trikampius iš šono padėti, kad tvirčiau būtų. Kas toliau? Pabaigti traukės. Tada po to, kai rėmus ir dar planuoju daryti, reikia taip daryti, kad išsitrauktų pats variklis. Tai čia palikau tokį planas, kad realiai čia turbūt privirinta bus. Dabar prototipas, bet kaip bus, manau, kad privirinta stabiliau, bet dar šitie eis, kad tarpusavį tarptų. Privirinta, žodžiu, nežinau. Bet darau su to, kad jeigu darysiu, kad privirinta, kad galėčiau variklį išsitraukti tą pusę ir išsikelt, jeigu yra reikalas, o variklį turbūt išsitraukti norint reikės, gal tų ir nereikės atsukti laikiklių priekinio, galinės reikės, nes kliudo ten tas trikampis šitas kliudys. Nebent pakelsiu aukščiau. Žodžiu. Bet čia nesunku atsukti. tą atsukti, pusašius. Ką dar čia reikia atsukti? Čia irgi gal neturėtų trukdyti, bent jau koks dabar dizainas. Čia šitas, tas laikiklis. Tada kitas dalykas yra tepalo filtras. Biški ant ribos jisai. Ant ribos, nežinau kaip išsiims. Jeigu ką, tai reikės šitą išimt traukę, žodžiu, čia traukės išsiima ir tą ausį pašlifuoti. Nes taip ant ribos padariau, reikėjo biškį daugiau padaryti. Čia yra 2-3 centimetrai, žiūrint kiek jisai atsisuka, gali ir išsiims, bet biškį abejoja. Tai čia toks biškį pramazas. Kas dar čia? Jo, tai planas toks. O pasidaryti dabar rėmą daugmaž taip. Pasidarysi rėmą,
išsitrauksiu variklį ir tada viską suvirinsi, nes taip čia dabar plius minus. Čia neblogi vyriai gavosi visai baika tokie. Bet jo, išsitraukt variklį, tada viską suvirint, tipo pasivartyt kaip reikia, nes ir iš apačios, ir iš viršaus. O jo, rėmas, tai jo, planas rėmas suvirinti. Nu, tokį jau gana pilną, su X-ais visais, nu, daugmaž visais, plius minus. Tada priekinę važiuoklę darytis, vairavimo mechanizmą, priekinius amortizatorius, kur kažkur priekiniai amortizatoriai buvo. Sakiau, priekinius amortizatorius darysiu kaip ir, darysiu paprastai, tipo ten, nu sakykim, taip, priekinė ašis, tai kem 5 laipsnių pakreipta ir į rėmą. Tai kur dabar tie amortizatoriai. Ai va. Amortizatoriai, tai bus priekinė ašis, tai galvoju paprastai paimsiu ir į rėmą. Tik tais nežinau, čia ar amortizatoriai geri realiai. Nu, bet gal blogi tai gali šrotą koks. Nu, bet pradžiai bus gerai. Pradžiai manau taip, nes prieki daug svorio nebus, tai ten kem 5 laipsnių kampu į rėmą. Čia priekiniai ašiai, kaip ir sakiau. Dar progresė. Tada čia kažką reikia sugalvoti, tipo patį galą, kokį bumperį padaryti. Tik nežinau, ar per visą ilgį, gal ne per visą ilgį. Po to, kaip įvažiuosiu, kur užlenks tai ratą. Gal jo atviro dizaino. Nu, žiūrėsim, jeigu ką pakeisim. Ir priekį tai jau gal rimčiau reiktų. Jeigu ratai kur nors čia, tai gali ir arba į viršų užlenkt, bet į viršų sunku užlenkt, reikia rėmą apsukti, nes mano šitas dalykas aukštyn kojom neveikia. Tai arba iš šonus, bet kaip čia atrodys iš šonus. Arba dar kokį, tipo nupjauti ir dasivirint. Kokį hebą ar kažką. Bet reikia jau priekį, reikia stipriau biškai padaryti tą bumperį. Arba kaip galėjai, be šito. Atvirus ratas. Bet nors geriau, nežinau. Gal ir geriau. Gal ir atvirais geriau. Geriau, nu žodžiu, pažiūrėsiu. Tai dar priekinius stabdžius darau su rankiniu. Rankinis ant priekinio bus. Gal net padarysiu vieną ratą vienai, kitą kitai. Tipo, kad po vieną ratą galima užtraukti. Įdomiau gal bus. Tai ir tiek. Šitam video turbūt tiek, nebent dar kažką darysiu. Bet čia gali kelsi aš video. Ta šitam video tiek. Po to rėmas, kaip sakau, rėmas, priekinė ašis, vairavimo mechanizmas, sėdynės, galinis bėgių perjungimas, persidėti į priekį. Tas įdomesnis turėtų būti. Bet, kiek atrodo, tai paprasta turėtų būti. Ir visą pasijungti variklį bandyti užkurti. Būtų įdomu, jeigu neišsikurtum, bet tikiuosi užsikurs, nes fiškis elektro biški. Jo. Buvo pastogu.
Reikia maišelį gal dabar, kaip pasakiau, kokį įdėt, kad po to nebūtų, kad neužsikuria. Turbina kleba. Turbina kleba. Kažką naują reikia įdėti, bet pradžiai bus gerai, kaip sakau. Duslė, tiesus išmetimas turbūt. Jam tiesus. Kas dar čia? Nu, šitam video tiek tada. Ačiū, kad žiūrėjot. Ir iki sekančio.